Labas vakaras, mėly žiūrovai. Eteryje laida Tai Sportas. Per temiausio laiką apžvelgsime praėjusios savaitės sporto įvykius. Asmeninė ir grupinių treniruočių trenerė Rūta Karkauskaitė Ivanauskė šį vakarą mūsų žiūrovams paruošė mankštą, skirtą apatinės kūno dalies lavinimui. Šį tempimo pratimai suteikia lengvumo pojūtį, pagerina savijautą ir pakelia nuotaiką. Sveiki, aš esu šaulė gym trenerė Rūta ir šiandien sportuosime namuose. Įkvepiam į viršų. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Abi dvi rankytės važiuoja pirmyn, sukabinam pirštus, apvalinam nugarą, smakras į krūtinę. Išilginam nugarą, keliam rankas į viršų. Vieną ranką leidžiam žemyn, ant alkūnės atsiremiam, tempiam šoną. Įkvepiam į viršų. Keičiam kitą pusę, ant alkūnės atsiremiam, tempiam šoną. Įkvepiam į viršų, išilginam rankytės, išilginam nugarą, leidžiam žemyn, atsigulam ant nugaros. Keliam dubenį į viršų, tiesiam koją aukštyn, įtempiam kojų pirštukus, dubenukas lieka aukštai, leidžiam koją žemyn, keliam į viršų. Įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam, iškvepiam. 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2 ir vienas lenkiam koją, keičiam kitą, keliam dubenį į viršų, leidžiam žemyn ir į viršų. Dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir vienas lenkiam koją, atidarom kojytes pečių plotį, pėda atremta, keliam dubenį į viršų, leidžiam žemynę, padėsim ant grindų, keliam į viršų, sukabinam sėdmenis aukštai, iškvepiam, įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam. Dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pasilieka dubuo aukštai, suvedam tik tai keliukus, spaudžiam, atidarom, sėdmenys visą laiką aukštai įtempti. Dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ir vienas leidžiam žemyn, atsigulom ant šono ir mojam koją viršų. Koją pirštai įtempti. Dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Laikom aukštai, sulenkiam kojytę, leidžiam žemyn. Apatinę rankytę atremiam, kitą ranką už galvos ir susiriečiam į viršų, į viršų, op. Kas galim, atkeliam ir kojas. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir vienas leidžiam žemyn, išsitempam. Ir keičiam kitą šoną. Atsigulam. Mojam kojytę į viršų. Dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pasiliekam aukštai. Sulenkiam kojytę. Atremiam. Apatinę ranką žemyn, kitą už galvos ir susiriečiam. Kas galim, siekiam kojytes, atkeliam. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir vienas tiesam ir išsitempiam. Pritraukiam, atsiremiam ant keliukų, leidžiam rankytę po savim,
petį padedam ir kitą ranką keliam į viršų, žiūrim į savo rankos pirštus. Grįžtam, apkeičiam kitą pusę, petuką atremiam, ištepam. Grįžtam, apvalinam nugarą, išsiriečiam, dar kartą apvalinam, statom pėdas, išsitempiam, lenkiam kojas per keliukus, atsisėdam, įkvepiam į viršų, iškvepiam, giliai per nosį įkvepiam, iškvepiam, ačiū, kad sportavote kartu. Viename iš Alytuje įsikūrusiame sporto klube jogos treneriu dirbantis Albertas Zusevičius kviečia pasinerti į šio užsiėmimo subtilybes. Jogos praktikuotojai spinduliuoja gerą savijautą, pasižymi kūno lankstumu ir energija. Labai diena, aš esu Albertas, esu jogos treneris ir vedu Rami jogą užsiėmimus klube Šaulė Gym. O šiandien pirmiausia norėčiau jūsų paklausti, ar jūs tikite gyvenimu po 50? Aš jo tikiu, aš jį gyvenu ir tame man labai padeda kas? Joga, teisingai. Joga tai yra viskas. Joga tai jaunystė, žvalumas, tai šypsena, tai gyvenimo džiaugsmas, sanarių lankstumas. Nu, dėja, joga plaukų netaugina, vienintelis trūkumas. O šiandien jūs kviečiu prisijungti prie manęs ir kartu atlikti taip vadinamą saulės pasveikinimą. Tai yra jogos asanų seka, nuosekliai pereinanti viena iš kitos, toks jogos baletas, na, Surya Namaskar dar vadinasi. Bet ką čia daug kalbėti? Eime, pabandom visi. Prisijunkit. Tai atsistoja ant kilimėlio ar ant žemės tiesiog. Na taip. Ir sukabinę rankas keliam į viršų, jos pakeliam ir ištempiam visą kūną aukštyn, ištempiam iš pečių, netgi išsiriečiam truputėlį. Ir dabar atkabinam rankas ir leidžiamės ant sulenktų kojų. Padedam kūno korpusą ant kelių, įsitaisom patogiai, paimam už čiurnų, paleidžiam galvas, pabandom siekti kaktą kelius ir patiesinam kojas ir kartu patraukiam savi žemyn, patiesinam ir patraukiam padagas, tas yra tai vadinasi. Toliau paimam už kojų pirštų, rankų pirštais ir tempiam smakrą pirmin, kojas tiesinam, patempiam pirmin, tiesinam, nugaros neapvalinam ir dar patraukiam savi žemyn. Utanasana vadinasi tai, ką mes darome, o dabar atsiremiam į žemę ir dešinę koją ženkiam atgal ir darom įtūkstą tokį. Kairę atgal ir įsitempiam ir sustingstum. Čia turanga dangasana vadinasi lenta, tai kūnas tvirtas kaip lenta, sustingstam lentėlę. O dabar praridenam pėdos ant kelčių ir dubenį pastumėm pirmin. Rankos tiesios, krūtinę pirmin, pečius atgal, smakrą pirmin patempiam ir padarom šunelį aukštyn galvą. O dabar vėl praridenam, kojas ant padų pastatom, atsiremiam rankom į kilimėlį ir pastumėm kūną atgal. Pastumėm, kojos tiesios, krūtinę žemyn paspaudžiam. Uodegas pakeliam, galvas paleidžiam ir dar pastumėm, šunelį žemyn galvą. O dabar kairė koja žengiam pirmin, darom įtupstą, dešinę pirmin, vėl paimam už kojų pirštų galų, tempiam smakrą, tiesinam kojas, patraukiam savi žemyn, smakrą pirmin, dar kojas patiesinam, op ir ištiesim. Dabar paimam už čiurnų ir patraukiam savi žemyn. Ir ištempiam nugarą, atsitiesiam, iškeliam rankas, patraukiam dar suvežimą ir truputėlį atgal ir nuleidžiam rankas. Šaunuoliai, vat ir atlikom. O dabar pabandom tą patį dar kartą, bederindami su kvėpavimu. Gerai, klausykit mano komandą. Tai vėl atsistojam ir įkvepiam, tempiamės aukštį. Iškvėpdami leidžiamės ant sulenktų kojas. Patraukiam. Įkvėpiam, tempiam smakrą pirmin, ištiesam kojas. Dešinė koja atgal įtūkstas.
kairę atgal, iškvepiam, sustingstam čia turant grindas. Įkvepiam, praridenam pėdos ant kelčių ir smakrą aukštin patį. Iškvepiam, pat spaudžiam save, pastumėm atgal, krūtinę žemyn uodegas aukštin. Ir kairę koją pirmin žengiam, dešinę žengiam pirmin, įkvepiam, tempiam smakrą pirmin ir iškvepiam ir pabandom kaktą priskinti. Įkvepiam, iškvepiam. Šaunuoliai, o dabar pakartojam dar 3-4 kartus ir būsim labai puikiai prasimankštinę, bet aš daugiau nieko nerodysiu. Tik sakau jums visiems iki pasimatymų, iki sekančių kartų, kuriuose jums papasakosiu kažką apie kinų mediciną, pasimokysim kvepuot, daug įdomių dalykų sužinosite. Šiandien buvau su jumis aš, Albertas, Šaulės Gym klubo, o jums linkiu labai puikaus sekmadienio ir nepamirškit ko. Taip, po 50 gyvenimas tik prasideda. Gydomojo judesio specialistė Gerda Vincevičiūtė šį kartą pristato Nirvana fitness treniruotę, kuri apjungia jogą, pilatesą ir sąmoningą kvėpavimą. Po šios mankštos džiaugsitės gerų miegų, energija jausitės palisėję. Labas, sveiki, aš Gerda Vincevičiūtė, gydomojo judesio specialistė. Šiandien vėl dirbsime su Nirvana. Pirmas pratimas kojas įstrižai kampu. Suksimės iš lėmens, kojos tvirtos, keliai minkšti, įkvepiam. Į viršų iškvėpiam žemyn, įkvėpiam į viršų, iškvėpiam žemyn, susisukam į dešinę pusę. Į kairę pusę įkvėpiam, iškvėpiam žemyn, įkvėpiam į viršų, iškvėpiam žemyn, susisukam, pasilaikom, pasitempiam. Sekantis judesys yra ant nugaros. Keliai sulenkti. Šitas pratimas yra kojom. Įkvepiam rankos už galvos, iškvepiam sėdmenis į viršų, įkvepiam dešinę koją lygiai greitai kairiai, iškvepiam, ištempiam dešinę koją. Pirštai viršų, kulnas į viršų, įkvepiam, iškvepiam sėdmenis, įkvepiam kairėje koją, iškvepiam kulnas į viršų, pirštai į mus. Dar kartelį įkvepiam rankos, iškvepiam sėdmenis, įkvepiam dešinė koja, iškvepiam, jaučiam tempimą. Įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam kairė, iškvepiam, tempiamės trauk. Sekantis judesys yra įtupsti ant kelių. Įkvepiam dešinė koja statmenai rankos į viršų. Iškvepiam, įkvepiam, pastatom koją, iškvepiam, išgrįžiam stuburą. Įkvepiam, iškvepiam į tupstas rankos į viršų. Įkvepiam, pritraukiam koją, pastatom alkūnę, iškvepiam, išgrįžiam stuburą. Pakartojam, įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam, iškvepiam ir dar kartą įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam ir iškvepiam. Ir paskutinis pratimas jausmeniniai daliai. Gulam ant pilvo, alkūnės 90 laipsnių kampu. Įkvepiam, iškvepiam, banguojam iš juosmens, makras į duobutę. Įkvepiam, iškvepiam, dar kartelį. Įkvepiam kulnai, iškvepiam, pečiai atgal. Įkvepiam, iškvepiam. Jeigu patiko pratimai, noriu prisijungti, vedu Nirvana Fitness online, labai kviečiu. O jums linkiu gražios dienos, sėkmės ir puikios sveikatos. Ate! Erdvės laikas tau įkūrėjo Tomą Peštenį šį vakarą mūsų žiūrovams siūlo atlikti judesių junginį. Šie kalanetikos ir barsirdies pratimai bus susieti su baleto elementais, tad lengviau galėsite valdyti stresą, geriau susikaupti bei palaikyti gerą nuotaiką.
Sveiki, esu trenerė Toma. Šiandieną jums parodysiu ir tikiuosi, jog kartu norėsite jungtis ir daryti su manimi judesių junginį, kuris gali būti naudojamas ir kaip apšilimo variantas, ir to pačiu gali būti ir naudojamas intensyvesnėje mankštoje, nes tiesiog galite atlikti daugiau kartų ir greičiau daryti judesius. Iš tiesų, tai bus tiesiog trys judesiai sujungti ir mes vėliau juos darysime su muzika. Taip pat tiesiog primenu, kad mūsų judesiai daromi laiką savo erdvėje yra iš kalanetikos ir iš bar srities, taigi ir šie judesiai nebus kitokie, o ką tai reiškia, jog turėsime visada šalia baleto tam tikrą prieskonį ir iš baleto paimtus judesius. Ne? Tai čia kol kas šitą daiktą padedu, nes mes vėliau darysime, kaip ir sakiau, tai su muzika. O dabar tai tiesiog pradedam nuo to, kad jūs šiek tiek pramoksite juos V raidė su pėdomis. Tiesi nugara, tvirti sėdmenis, bamba atgal, rankos į šalis, pečius nutolinam. Pilnas judesys, dešinė jūsų koja atgal, lengvas įtūpstas, nugara į priekį, išvedam koją ir ranką į šalį. Tada gali atraminę koją būti minkštas kelias, V raidė su pėda jūsų kairį išlieka, keliam ranką ir koją, rankas ir koją aukštyn. Judam žemyn, į šalį grįžtam, kylam. Dar kartojam tris kartus, žinoma, kai bus daina, darysite tai ilgiau. Giliai kvepuokite pro nosį, dar kartas. Gerai, antras judesys, kulnas į kulną pasilieka, mentės suvestos, tvirti sėdmenys, bamba atgal, viskas visada taip pačiai, tiesiog jauskite savo tvirtą kūną ir dešinė koja atgal, vėl įtūpstas, rankos abi dvi žemyn, tada rankos kyla ir kyla dešinė koja, kelias išeina į šalį, judam žemyn su įtūpstu ir grįžtam, žemyn, ir grįžtam, žemyn, ir grįžtam, žemyn, dar kartą padarom, valio, vieną pusę turim, dešinę pusę, ne, darom kojas plačiai, kulnai į vidų pasukti, pėdos į šalis V raidę, pabruktas uodegikaulis bamba atgal, tiesi nugara, rankas į šalis, pečius nutolinam ir leidžiamės į plyje, grand plyje, ne, nes platus žingsnis yra, perėjimas mūsų bus labai paprastas. Prasiusit rankas per vieną pusę ir per kitą. Ir grįžit. Leisit rankas, siaurinsim pėdas pirštas kūnas eimu, kulnus vėl pasuksite į vidų, tvirti sėdmenis, rankas į šalis, pečiai nuleisti, kairė pusė, ranka žemyn, grįžtam į šalį, keliam ranką ir koją. Žemyn, į šalį, aukštyn. Neišriečiam nugaros. Jaučiam tvirtus sėdmenis. Dar kartas. Valio. Gerai, grįžtam. Pradėsim antrą pratimą. Žemyn, apie dvi rankos. Kyla. Žemyn. Kyla. Žemyn. Dar porą kartų. Aišku, kai bus muzika, dar kartą primenu, tai darysite ilgiau visą priedainį. Leidžiam rankas. Pavaikštoti galite šiek tiek pailsėti, jeigu norisi. Trečias pratimas ir paskutinis, platus žingsnis, kulnai į vidų, tvirti sėdmenys, rankos į šalis, įkvepam su iškvėpimu, leidžiamės vėl į tą patį plyje judesį, dešinė ranka žemyn, kairė aukštinis trižumas, pratempam kairį šoną, grįžtam tiesiai, tiesios kojos, rankos į šalis, į kairę pusę ir kartojam, į dešinę ir kartojam, į kairę, grįžtam. Dar du, pratempkite rankas, išlaikykite tiesią nugarą. Valiau, leidžiu. Siaurinam pėdas, prasukam pečius, atpalaiduojam kaklą ir aišku, pakartojam visą tai su muzika. Tai dabar šitas daiktas tam man reikalingas. Baby, gonna drive me crazy, baby, gonna
Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos.tv.lt. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.